saulė gęsta rytas, liūdnas kaip pareina šuo. Mano rankos žvyro pilnos, mano sniego debesų. Bet keliaujant mano girnos, aš sniegu tau ant pečių. Aš atgulsiu, tu pareisi. Dėkojame miestu. Inga abiturientų laida. Mes augome būdami Lietuvos tūkstantmečio vaikais. O dabar esame atkurtos Lietuvos valstybės šimtmečio abiturientai. Mokyklinis gyvenimas buvo nuostabus savo begalinę įvairovę. Išmokę priimti naujus iššūkius, nepatirtus dalykus, pažinti ir suvokti savo galimybes, augti vidumi, pajusti savo išskirtinumą. Tikime, kad mokydamėsi ir bendraudami, svarstydami ir pasirinkdami, tikėdami ir ieškodami, padėjome tvirtus pamatus savo ateičiai. Puikiai suvokiame, kad mokykla tik mokymosi pradžia. Toks jau mūsų laikmetis, jeigu tik stabtelsime nuo akimirką, mus tuoj aplenks kiti, o už posūkio juk niekas nenori pasilikti. Mūsų rankų ir protų laukia kaip niekada atviras pasaulis. Kaip niekada reikšmingi Lietuvos siekiai. Ir tik veržli jaunystė, mokslas ir atsakomybė, brandi asmenybė gali vesti žmogų, tautą ir valstybę į priekį. Linkime visiems Klaipėdos miesto abiturientams visada jausti ir suvokti laiko ritmą. Brandinti naujas idėjas, kalbėti apie tai ir girdėti kitus. Širdimi suvokti, kad asmeninis įnašas į gimtojo miesto, valstybės, pasaulio pažinimo ir pažangos kūrimą yra svarbiausias ateities tikslas. Nuoširdžiai dėkojame mokytojams už suteiktas žinias ir toleranciją. Ypatingą dėmesį, sutartinumą ir atsakomybę. Manoma, kad mokiniai turi pralenkti mokytojus. Mes labai stengsimės ir tikime, jog tai galime padaryti. Ačiū tėveliams už palaikymą, tekėjimą mūsų jėgomis, už rūpestį ir meilę. Dėkojame miesto merui, gerbiamam ponui Vytautui Grubliauskui, kuris visada jaučia mokyklos gyvenimo ritmą, motyvuoja ir palaiko jaunus žmonės. Dalykiškai domisi mokyklinėmis problemomis ir padeda jais išspręsti. Sėkmės visur ir visada, mėlyjei 2018 metų abiturientai. Tegul visi linkėjimai šiandien skambėjo jums išsipildo. Nepamirškite savo miesto. Nepamirškite savo miesto. Nepamirškite savo miesto.